Gerai, vėl nusikrėtė. O, pasibaigė šuviniai blemba. Ir, o vėl, ir man pasibaigė. Bent jau nusikratė tas ir išmetė. Jaučiu, gal pasiimsiu, nes kaip tik šotgunas be šovinių. O, tiesa, aš irgi pasikeisiu, nes turiu automatą, o šovinių niekam neturiu. Nors ir 27, bet ką padarysi, visgi geriau. Nu, bandysim. Bandomiai tada. Čia atsargiai ugnis galima... Jep, ugnis į šitą eina. Ir... Ai, žiūrėjau. Ir čia eina. Man atrodo, čia pasilenkus reikės. Pro jį. Arba tiesiog probėt, kai pasibaigė. Šitais su ko pritūpt, nes neradau dar. C. O, saugojimo stotis. Atkūrimo. Atkūrimo stotis. Ir bandau šokti ir... Hū, peršoko gerai. Tyku, ramu. Ir drebėjimai prasideda. The sound of those earthquakes marks my drills getting closer and closer to the vaults. That's the sound of progress, baby. Progress, baby. Žiūrėk, vėl statys, kam reikėjo tokių dviejų stačių čia. Va čia jau sunku pasakyti. Ai, yra čia šovinių produktai. Šoviniai, man atrodo, pasidalina. Turiu minėjai, jeigu vienas paima, tai visiem. Radau tau klasės modą. Šitoj kitoj parduotuviai. Duoda health regen ir max health. Kur čia yra tas? Pačiam viršui bent jau man rodo. Pointman class mod. Mhm. Komanda. Team magazines. O ką su juo daryt čia? Jisai automatiškai užsideda ir jisai tiesiog tau gyvybės regeneraciją duos. Liuks. Ir šiek tiek pačias gyvybės padidino. Nu ir šovinių dabar reikia užsipirkti visų. Šiuo, apsipriekinu. Opa, aš irgi pasiruošęs. Reikia tada užsidėti šotguną. Kurį čia šitą. Arba ne, geriau šitą. Gerai, pasiruošęs aš. Jo, bušiai turiu. Jau blizgėjimai įvairiausiai prasideda. Opa. Šitie netgi sakau kolytą? Nu. Čia jau užmušt reikės? Sap. Ne man regis, nes jinai iš pirmo šitą žaidimą. A, aš pirmą esu žaidęs, bet taip seniai, kad nieko neatsimenu. Jo, jai padėti reikės. Aš noriu padėti. Gerai, padėk. Some iridium, will ya? I should have some in one of my strong boxes. Kur jis strong boxes ten? Šitoj pusėj. Dėžutėj. Čia jos namai, tipo? Kaip suprantu, jinai čianais valdė šituos... Kažkurius iš banditų, kaip suprantu, jinai bandė suvaldyt. Kad tas... Crimson Raider lyderis turėtų daugiau laisvą plotą, kad galėtų su šituo Jacku kovot. Kažkas tokio atrodo. Ir... Prasideda. Iš kur? A, iš tenais. Gerai. Gerai.
kur iš... Iš galo dar. Iš galo dar. Iš visur čia jau eina. Tavo bokštelis galingas, matau. Praktiškai vienas atlaikė, manęs beveik nereikėjo. O, išlindo didelis ir piktas. Ups. Čia jinai, o koks pas tavęs tas skillas? Pas mane dabar jo nelabai galiu naudoti, nes... Reikia dviej... Pas mane, kai aš jį panaudoju, užsideda du ginklus. Su dviem ginklais šaudau, bet pas mane dabar šiek tiek nesuderinti. Jie vienas snaiperis, kitas shotgunas, tai... Vienodai praktiškas. Arba vienodai, arba bent jau... Sakyjimo, gali būti machine gunas ir SMG irgi va eitų, bet snaiperis ir shotgunas nelabai. Čia granatos modas, nenori? Opa, koks? O, viską atnaujina. Nereikia tau? Jeigu nereikia, paimsi. Nu, imk, aš vis tiek nelabai naudoju granatas. Gerai, tada paėmiau, dėkui. Ir jie vėl bėga. Na, šito patranko už mane taikliau šaudo, tai nors tie gerai. Tai, šaunim susirinkam visus. Išblaškam priešus. O, graba. Biškį įsijaučiu. Vienas leisgyvis yra, gali prisikelt. O, gerai. O, ką čia mačiau? Uuuu, žiūriu, ginklą prie manęs atsirado didelis. Du dideli. Uuuu, čia gali būti blogai. Gerai, reikia granatą numest. Ojojojojojojoj, tuoj mirsi. Taip, kur randiesi? A, čia nais gerai, būsiu netoli. Kapoja, patranka stovi. Irgi gerai, svarbu ne mus bent jau. Vienas leisgyvis, man atrodo, turėtum užmušti. Ne, šitas shotgunas man nepatinka. Labai lėtas kulkas. O, dar vienas atbėga. Dar vienas? Uuu, kurgi mano shotgunas, gerai pasikeičiau. Bėgu padėt. Kuris čia? Nu va, turėtum nušaut dabar jau. Jo, štaisau. Ir spėsi? Jo. Gerai, spėjai. Ir dar vienas atbėga. A, nebeatbėga. Irgi gerai. Taip, kurgi ginklą greitai pasikeist, reikia tas pasibaigė vėl. Labai mėgsta iš netyčių čia užklupti. Nu tu velnės. Nebedaug gyvybių, gali bandyti užmušti. O, aš tiesiog visą laiką. A, jinai užmušė, gerai, tada pakelsi. O, žiūrėk, koks automatas gali. Ar čia drop... Ar čia... Shotgunas. Bet tu jį įdomiai vadini, kaip tu ten jį vadini? Drabavykas. Drabavykas. Gerai, reikės išmokti. Ai, ne, nelabai geras. Prastesnis negu... Kas čia? Koks galingas daiktas atrodo, bet... Nenaudojamas. Kas dar ten? A, jai vėl, man atrodo, šitą iridiumą reikia. Labai daug energijos išvaistė padėdama. Ir jai reikia duot? Taip. Nenoriu. Sausą kaip pasiliksi? Nu, gal ką nors nusipirksiu. Opa, dar vienas įgūdis, gerai, išmokstam. Awesome. Tai jau tikrai kad awesome. Nu.
Tik ko pati negali. Gal paaiškins? I gotta head back to Sanctuary, keep the city in one piece while Roland's away. But first I'm gonna teleport you into the Bloodshot Strong. Žiūrėk, atsisukas į mane. You'll catch him by surprise and have a real advantage. It'll be great. Pasia... Jo, matosi užpakalio plyšys. Nespėjau pažiūrėt, mus nuteleportavo. Todėl ir nuteleportavo, kad nepažiūrėčiau. Viskas, aišku. Still getting used to this. Reminds me though, Bloodshot Stronghold is full of real tough whispers. You might want to train a bit before you take them on. You're doing good out there. Ne, sakė, nuteleportuos tiesiai jų būstinę, bet nesigavo šiek tiek. Per mažai iridiumo daviau biškį, nes savo pasilikau. Tai va dabar peškom reikės į kitą miestą. Ar būstinės? Būstinės gal labiau. Ne, nereikia pistoletą. Granatą tai pasimsiu. Jo, kelias čia jau. Biški bus, kur pabėgiot. Aha. Man atrodo, dabar galiu mes dvi patrankas. O. Ar ne? Vieną iškritą. Ar jinai antro lygio gal? Ai, gal atnau... Ai, surinkai čia ją. Arba gal patobulinta tada. Nes rodo skaičiuką du prie jos. O žiūrėk čia, šautų. Oho. Oho. Royal shotgun. Splatgun. Splatgun. Šitą turiu. Tai šotgun surinkam. Šotgunu. Šotguną gal paimsiu. Gerai, ir tada pabandom užsidėti du šotgunus ir man labai rūpi išbandyti. Palauk, reikia dabar pasižymėti, kad ginklą neparduočiau. Vienas šotgunas. Kodėl užsidėti? Ai va, galiu užsidėti, gerai. Ir kur mano kitas šotgunas? Nu, gerai, bus proga išbandyti. Reiktų savo, kaip atrodo, mandrai. Ir kaip tik diena atrodo. Kai įlindom buvo naktis, išlindom jau dieną. Wow, kaip įdomiai šaudo šitas. Tai čia kaip... granatsvaidis, tipo. Ir svarbiausia, kai reloadinu, jisai išskrenda. Turėjom jį išmetą ir jisai susproksta. Nu ja. Pala, mes kartais... Mes ne ten nuėjom, man atrodo. Na, netoks ir geras šitas šotgunas. A ne? Labai jau lietai skrenda ir negali jo užtaisyti anksčiau laiko, nes šovinis prarandė, atrodo. Atrodo, tai mandrai, žinai, visi tie skaičiukai. Jo. Ai, tai gerai, žiūrėk, čia atėjom, tik reikia kažkur į apačią. Pala, pažiūrėsiu kitoj vietoj, kartais ar praėjimo nebuvo greitai. Jo, buvo. Vis dėl to buvo. Vadinasi, ne ten buvom pasukę. O, bent jau teleportuotis galėsim. Šovinių užsipirkt. Ką čia parduot? O, reili. Gerai, parduodam tą, šitą. SMG pasiliekam gal. Snaiperį dar pasiliksiu, šotguną šitas. Parduodam. Porą atsarginių ginklų kol kas dar reikia nešiotis, nes labai jau kulkas greit pasibaigė. Jo. Tai mes pasikeisim į šitą. Reikėtų kažkokį automatą gaut, lemba gerą, niekaip nerandu. V1
vis vien tik balti visokie. Vėl šitie. Nekenčiu mažų vaikų. Aš tie dar ir pašėlę. Pasiutė kaip reikalas. O, ne, bandau padėt. Nenoriu. Kas čia mane šaudo? Jama, šovinių nėra. Kaip aš čia pirkau šovinis ir nenusipirkau? O gal jau išnaudojai? Atrodo, nedaug priešų, bet... Nu jo, bendriau labai greit šaudosi. O 20 dabar išvaišiau ant dviejų. Nu jo. Gal šitą serijinį šaudimus turiu amini kelias kulkas iškart paleidžia? Jo. Tai jis tais jau greitai eina. Taip, kur čia mums dabar reikia? A, važiuoti reikės. Į Three Horns Valley. Du išvažiavimai yra, vienas čia iškart keliu į kairę, o kitas ten kažkur toliau. Tai tu dabar vairuok. Man vairuot, gerai, bandau. Opa. Ir neką... A, išvairau, neką geriau vis tiek. Neužmušiu. Ir atvažiavom, įdomu dar ten toliau reikės važiuoti ar ne, ar jau vėl peškom? O, kokį ginkliuką rodo. O, su mašinu. Būtų visai nieko toks. Taip, kur čia dabar reikia, žemėlapis? Dešinė kažkur. Man atrodo keliu nuvažiuosim. Bandom keliu. Nes jisai kaip tik užsisuka į tą pusę, į kurią reikia. Nu čia dar nebuvom, jau čia šilta, smagu. Kol priešų nėra. Tu su jais dar smagiau. O, vas išsukau. Degalinė, pravažiavau į degalinę. Tai užteks gal kurą. Šmišt norėjau. A, tai va dabar galim ant sienos. Plaza. Nu davai, atidaryk, surprizas laukti. O, vienas protingesnis. Lamba, flank steikas, nu. Šai dar vienas. Iš kur jie čia lenda tai? Uuu, atsargiai. Ir nusprogo, net nepastebėjau, kad gyvybė nedaug liko. Miršti. Aha, ir dabar galvoju. Nelabai išeitų pačiam, bet atsargiai granatom užmėti. Lauk, jau buvau bet gaivinas. Ne. Nelabai gausis, nes granatom ištisai čia užmėta. Gal užmuš kokį išeis. Neišeina taikytis, bliamba, iš tokio atstumo. A, ir jie artin neina, ne dur, ne? Ne, tas flank steikas gerai juos išmokina. Nu nieko. Iškepsim to. Nauja zona, naujas mirtys. Nu. O, man atrodo, čia mus prie pat ir paleido, ar ne? Jo, degaliniai. Gerai, tada ir tualetą galima. Plačiu toli labai? Nelabai toli. Kokio mes ilgio šitą sesiją darysim dabar čia? A, nežinau, kokio noriu iš esmės. Dabar jau žiūriu, kiek 44 minutės kažkur įrašyta. Nemažai. Palauk, čia mums sėt? Prieš tos vart? Taip rodo. Gal reikia mašiną pasimt. Nes jeigu po to reikės peškom bėg kokius 5 kilometrus... Kas pirmės? Na, anksčiau pradėjau bėgti. Trumpakojas, bet visai buvus. Pala, pakeisiu ginklą į... Į raketą saidį pakeičiau. Ai ne, nepasikeitė. Nu ir gerai. Taip, mandrai atrodantis ginklas, bet 26. Ai, pasimsiu. Gerai, einu. Va, išvajam.
Ai, dabargi mums sakė, tenais, kadangi nepraleido, dabar pas kažką važiuosim, kad jinai ten sutvarkytų, kad praleistų mus. A, tai čia mes be reikalo ten užsilenkėm? Iš esmės reikėjo bėgti. Bet negi mes bėgsim, reikėjo pakovot. Tai sutrumpinom kelią, užsilenkėm, žinai, teleportavo kažką. A, o, skraidantis dabar šaudo. O, blemba, koks. Nieko tu jam nebėra. Oba, ir važinėjančių turim. Šitas kokiais diskais šaudo. O, ir nedaug gyvybių, jau sekančią gal nebepulsim. Ir bandom važiuot, kur jau mums reikia. Nebedaug gyvybių. O, ir dar priešai, gerai. O, kokia gražuolė. Eliai. Like scuttling murder. Nu, geri pomėgiai. Jo. Ir, jo, mums reikia su ją pašnekėti. Graži tatuiruotė, graži tatuiruotė. Jo, aš būtent ir gražiausi. Neišeina. Čia visi pietietišką akcentų kalbą. Čia jinai skuterio ar pusės yra, ar sesė, ar kas tenais. Nes skuteris irgi šiek tiek panašiai. O. Atgaminimo stotelė. Gerai, nebereikės keliaut. O kas čia per riba kažkokie tai? O. Duos gal maž. Nu, kažkoks. A, tai čia nais rodo žemėlapį atsidarius su tokias didelės zonas, kur reikės mums banditų mašinas šaudyti ir surinkti šių dalis. A, ir pasigaminsim kažką rimto. Jo, pasigaminsim mašiną, kurią praleis. Jeba, nusileidau kažkokį rūsį dėl 5 dolerių. Visgi doleriai. Žiūrėjau. Maximized aparatus pavadinimas tą ginklą. Maksimizuotas aparatas. O tu jau sėdi? Aš jau pasiruo... O, dabar tik pastebėjau 13-15. Na kokias dar 10 minučių galim įrašyti, tada man reikės pajudėti. Nu, gerai. Gerai tada. 16-6, gerai. Važiuojam tada. Spėsim, man atrodo, gal surink šitas dalis reikalingas. Uhu, o, vieną matau. Su pusė gyvybių, nuostabu. Kur jis? Ai, va. Ir... Čia reikia iš... pasiėmė. Ne, nereikia, pasiėmė automatiškai. Gerai. Gerai, vieną turim. Dabar ieškom dar. Čia va, guli viena, sprogus, man atrodo, ar ne. Tuoj, važiuojam pasižiūrėt. Jo. Aha. Skraidantis, nežinau ar skraidantis užsiskaito. Tikriausiai nelabai. Gali būt, man atrodo, turėtų skaitytis. Ui, avavo jisai. Kažko nelabai mušasi. Teik čia, teik kažko čia. Kažko jisai kitus susidomėjęs ten buvo. Ai, tai tarakonais. Ne, neužskaitė vis dėlto. Reikia ieškot važiuojančių. Gal čia už kalniuką bus kokių? Atrodo, ten tasai, ar tipo maž... Ai ne, va iš galo dabar atsirado. Turim vieną va čia, iškart po dešinį. O. Kol jie sureagavo, pusės gyvybių nebeturi. Smarkiai čia šaudo? Nebėra. O, ir dar iš nugaros dar vienas. Lėktuvas čia? Ne, ir mašina yra.
Mašina prie pat mūsų. Jeigu ne per daugiausia, man atrodo, reikia be... O, spėjom dar nušaut bent jau. Gerai, šiek tiek atsitraukiu. Dar vienos detalės reikia, ne? Dabar šiek tiek greitai atsitraukiu, nes labai jau nebedaug gyvybių buvo. O, atsistatė. Gera mašina. Galėtų ir realiai tai būti. Nesupykčiau. Bumteliai kur nors, į ką nors. Ja, išsilygina grįžus namo. 5 minutės vėl kaip nauja. Čia kažkur vieną mačiau. Kur čia jinai? O, matau. Po kairiai. Ir mašinytė. Vargšas net nesuprato, kas čia daras. Bando bėgti dar. Teks vytis. Na va, turim visas dalis. O. Turim konvojų? Puolam? Tuos ne konvojų, čia, tenais... Kažką veža kažkas. O, davai. Davai. Ai, tada. Čia žali. Ai, ne, šitie raudoni. Opa. Oho. Užtėjau stipriai. Na, nieko tokio, viena nebėra, kitas pridengė. Protingai. I surrender, just rob me. Gerai, aš pridengsiu. Ai, čia dar. Oi, blemba, iš kur jie čia dyksta iš pažemio? Čia iš šito namuko jau čia išlindo irgi. O, mašina atvažiavo. Bandysiu pridengti. O tai... Ant stogo yra dėžė. Ne. Man atrodo, dėl jos ir plėšim. Reik tikėtis geri ginklai bus. Ne. Atsargiai, džipas atvažiuoja. Prideng bandau. Pistoletai. Ei, vis važiuoja. Vis važiuoja ir pats kažkur vežo mane. Gerai, galim važiuoti tada. Tai apipiešėm. Ir jis sako, galiu pagaliau važiuoti. Nieko gero, ten pistoletai. Na, bet ir nebuvo sunku apipiešti. Ne. Ir... na, beveik pataikiau pro duris. Dabar atrodo, jai priduoti reikia. Nu, ką jau pagamins. Good to go. O, o. Nu, gal ir nieko džipukas? Nu, blogai, ką jau čia darysiu? Dabar padarys, kad mes galėtumėm jį išskviesti. Ai, tipo nuskanuos. Vienu šovinių nusipirksiu. Gera idėja. Atbėgu ir aš. Nes jau visada trūksta. Gerai, išsipirkęs. Opa. O, ir dabar aišku iššokti negaliu, reikės išlipti. O, bent jau laiptai netoli. Kur čia tas iškvietimas? Vidui. Va, radau. Taip. Jep, galim išsikviesti. Mes važiuosim dabar tenais? Taip. Ar šitam kartui čia ir pabaigim? Nes ten, man atrodo, šaudytis reikės. Tai jo. Man atrodo, kai važiuosi tenais, tai paprastai neišvažiuosi. Na, bent jau galim išbandyti mašiną. Greitai. Gal ir nieko. Tu čia paėmė tą su... Su svaidyklė. Pagalvojau, smagiau bus. O, kaip tik taikinį turim. Po kairiai. Važiuok čia, sausainė. Bum. Oi, tu saukti neblogai duoda. Užsprogdina gerai. Tik su taikymu dar reikia. Jo, ir vairavimu šiek tiek, nes užsimetu kaip tik įmest. Ir bum, nebėra. Smagiai. Gerai, neblogai veikia. Tai gerai, tada palauk, man atrodo, čia checkpointas buvo šitoje vietoje, ar ne? Jo, yra.
Portas net. Tai nežinau, tada galim čionais ir šiam kartui ir privaikti. Jo, visai neblogai čia buvo. Tai gerai, tada jums vaidenasi Skrajūnas ir Skotys ir gero jums pasiskraidimo Borderlandsų pasaulyje. Žiūrėkite, nenusipjaukite kojų su skydais šaudančiom mašinom. Gerai, iki visai.